Staraela, harmonika, Stasys Junda harmonika ir Juozas Zubrickas būgnas. Prašom, vyrai. Pasinaudodamas per traukėlę noriu pasakyti, kad šį vakarą 19 valandą kongresų rūmuose didysis festivalio koncertas, į kurį maloniai kviečiame. Bilietus galėsite nusipirkti atėję ten, bet galite nusipirkti internetu, bilieto kaina 6 €. O taip pat, jeigu norėsite pamatyti dar ir mūsų užsienio svečius, tarp jų, kurių čia nematysite, tai yra ir gruzinų folkloro ansamblis Valtiebi ir taip pat iš Estijos Setų krašto ansamblis Sesere, galėsite pamatyti 21 valandą Kotrynos bažnyčioje, tai ten irgi su bilietėliais ir ten vietoj galėsit nusipirkti bilieto kaina taip pat ir 6 €. Taigi dabar Druskininkų krašto muzikantai, prašom. Padainuosim dainą, neketinau gerti. Rūkiška daina. Mane maudo lietkocis. Mane maudo lietkocis.
valsą, kuris vadinasi Žydi sodai. Dainą Žalias užuolėlis.